Žalgiris ir tai parodo, kad tai tikrai yra labai galinga komanda ir netgi be vieno savo pagrindinių galvuota. Pirmoji Žalgirio ataka, žaidimas 2-2 su Pauliumi Jankūnu ir jau dabar pirmo laiko pabaigos. Labai gražiai 2-2 žaidžia Leo Westermanas krašte su Antanu Kavaliausku. Kabelis perima kamuolį, Benas Medžinas iš 3 taškų zonos ir štai taip, Australas pataiko. Antanas Kavaliauskas, Brokas Motumas, gražiai pro galinė linija ir tai viskas kaip iš natų padėtis. Gal ir nėra tas žaidėjas, kuriam deriniai, kuriami Žalgirio atakos, čia Kšištofas Lavrinovičius ir dar 3 taškai. Namie praleisti per kelnį yra per daug, puolime viskas neblogai, tik vieną kamuolį prado Lietkabelis ir pataikymo procentas netoks jau blogas. Kšištofo statistika mūsų ekranuose, antroji bauda netaikli, bet atkovoja kamuolį Kšištofas. Gražina kamuolį į žaidimą, Žygimantas Kučas, jo prasiveržimas ir palieka už nugaros Augusto Lino. Ypač Tomo Jasevičiaus kompetencija niekiek nebejoja. Mindaugas Lukauskis, paskutinė atakas. Puolimui pirmajame kėlinyje, Westermanas perima kamuolį, Jankūnas iš pokrepšio. Paulius Jankūnas, tiesiog Lekavičius, Žalgiris savo ruoštų žaidžia su Edgaru Ulanovu, dabar sunkio polėjo pozicijoje, Lukauskis perima kamuolį, dėjimas iš viršaus, Mindaugas Lukauskis vėl kelia iš savo vietų Cido arenoje susirinkusius Lietkabelio fanus. 33-37 ir dar vieną minutės pertraukėlė, jos prašo Žalgirio treneris Šaunotas Karolis priekyje ir pavėluoja su perdavimu Janavičius. Ir Janavičius pats į dešinę pusę sekundžių lieka Žalgiriečių. Lorenzo Williamsas apvagia Kevina Pangosą ir Lorenzo Williamsas pelno pirmuosiu savo taškus. 47. Kerta Donatas Karolis į baudos aikštelę, perdavimo nėra, čia pražanga nebejotina prieš Lukauskį. Leidžia jam veržtis Edgaras Ulanovas, dabar prabėga. Prabėga, gauna perdavimą ir du taškai. Taip pat. Darius Lavrinovičius. Lygo! Darius Lavrinovičius pataiko. Tiesa, antrieji bandymai ir toliau skriaudžia Lietkabelis, skriaudžia dabar visų laikas čia. Nors ir 8 taškais Lietkabelis atsilieka dabar. Simas Gardikas. Žaidžia abu puolėjai. Benas Medžinas. Taip, Beno Medžino tolimas metimas. Vėl Leonavičius vienas apsiginti nepaliekamas. Saugus tolima, 2 taškai pražanga Edgaras Ulanovas. Kalinė Mindaugas Lukauskis, 10. Yra surinkęs Žygimantas Janavičius, kuris galbūt vyksta, buvo jie kamuolio prašė, o čia Janavičius. Taip pat sparnaus. Antrasis metimas nebaigus, bet atkovojo kamuolį Žygimantas Lėjas, o Žygimantas Janavičius dar gerai darbuojasi ir gynyboje. Tai tiesiog fantastiškas pasirodymas Žygio. Darius Lavrinovičius, Lavrinovičius, Leonavičius, Williamsas, Williamsas iš 3 taškų zonas, pataiko Lorenzo Williamsas. Taip ilgai tylėjo šiandien amerikietis, o dabar labai svarbus metimas ir Lietkabelis pirmąjį kartą pirmauja pirmosios pertraukėlės. Antrojo rungtynių dalyje prašo Šaras. Leidžia Edgaras Ulanovas. Jankūnas. Dar kartą Ulanovui. Edgaras Ulanovas sukasi ir pataiko. Edgaras Ulanovas ir Williamsas. Dabar jau prieš Broką Motumą. Vienas prieš vieną žaidžia. Pats meta po driblingo ir pataiko. Lorenzo Williamsas. Kauno Žalgiris puikiai gynėsi prieš Williamsą pirmose rungtynėse. Ir šiandien 3,5 kėlinio, bet ketvirtajame ketvirtyje Lorenzo Williamsas veikia 2 tritaškius. Vienu tritaškiu sugebėjo išvesti savo komandą. Rytoj, žinoma, mažasis finalas jau Klaipėdoje. Turbūt, kad tyčia prameta baudą Mindaugas Lukauskis, ji nėra taikli, šansų nebeturėjo. 86-83 rezultatas toks.